kurti procedūrą. Štai. Procedūros pavadinimas trikampis. Trikampis. Trikampio procedūros kodas yra pasikartojimas tam tikrų figūrų. Dabar aš aiškinsiu ir rašinėju, jūs man dabar jau neklauskite. Darom. Kartok. 3. Status skliaustas. Pirmin 100. PR 100. Ir DŠ. Tarpas DŠ 120. Uždariau status skliaustą. Štai. Tai yra trikampio procedūra. Spaudžiu gerai. Šitas stulpelis atsirado paspaudus F4 arba mygtuką naršyti. Sekanti procedūra jau gėlė iš trikampio. Vėl elementas, kurti procedūrą. Rašau gėlė iš trikampių. Štai. Tarpų, kaip matote, nėra tarp žodžių, apatinis brūkšnelis. Ir pakartojam, aš dabar rodau tai, kas buvo jums užduoti. Pakartojam šitą tekstą. Pasirenkam spalvą, pasirenkam storį, darom pakartojimą trikampio paėjimo posūkio. Primenu jums, kaip reikia daryti spalvą. F9, pieštuko spalva, duomenys. Raudona, užrašiau. Pasirinkau taip spalvą. Sekantis žingsnis vėl F9, pieštuko storis, duomenys. Mums ten reikia 4, galim ranka parašyti. 4, užrašiau. O toliau darau 12 pasikartojimų. Kartok 12, status skliaustas, trikampis ir painu ir pasisuku. Va šitą vietą. Trikampis priekin 20, dešinien 30. Painu ir pasisuku. Tai bus PR. Matot kiek? 20, dešinien 30. Tai čia bus 20, DŠ 30. Ir uždarau. Štai ir mūsų gėlė iš trikampių yra. Jūsų pavadinimas yra štai šitas. Jūs galite pasižiūrėti į mygtuką. Į mygtuką. Spaudžiu gerai. Mygtukai F10. Mygtuko pavadinimas įklijuoju gėlė iš trikampio. Jeigu bus klaidelė, apačioj mėlynai bus parašyta. Spaudžiu, padarėm gėlę iš trikampio. Labai paprasta. Trikampį jau turim, gėlę turim. Gėlė iš trikampių kairėn, praktiškai spalva kitokia, komandos tos pačios, tik suksis kairėn. Komandos tos pačios, tik suksis kairėn. Pabandom padaryti. Vėl. F projektas, elementas, kurti procedūrą. Pavadinimas toks pats, tik kairėn. Spaudžiu gerai. Ir darau spalvą mėlyną. Storis darom 4. Kartojama 12 kartų. Kartok 12, trikampis. PR 20, DŠ 30. Ir uždarau. Praktiškai tokia pat procedūra kaip ir buvo. Tik tai pavadinimas jau kitoks. Padarom mygtuką. Ir pabandysim išvalyti. Čia bus VVL. Beje, tarp kitko galiu priminti, mygtukas valyk, ką reiškia. Ir ką reiškia VVL. Jeigu mes norim išvalyti ir likti toj pačioj vietai, tai mes naudojam komandą valyk. Jeigu mes norim išvalyti ir likti naujoj pačioj pradžioj, tai rašom VVL. Vienu atveju ten, kur stovėjo, ten ir liks. Kito atveju išvalys mėlynai.